Pirmadienio mišių skaitinyje iš Laiško žydams šventasis Paulius ragina atsiminti Dievo tautos istoriją. Jei neatsimintume mūsų nueito tikėjimo ir klusnumo Dievui kelio, mes nebūtume bažnyčia. Lygiai taip pat nebūtume bažnyčia, jei mūsų neskatintų šventųjų pavyzdys ir negaivintų kankinių kraujas. Taip kalbėjo popiežius Pranciškus pirmadienio rytą Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių metu. I martiri sono quelli che portano avanti la Chiesa. Sono quelli che sostengono la Chiesa. Che l'hanno sostenuta e la sostengono oggi. Kankinių dėka bažnyčia eina pirmin. Jie palaiko bažnyčią. Jie palaikė ją praeityje, palaiko ir šiandien. Šiandien kankinių daugiau negu pirmaisiais amžiais. Žiniasklaida apie tai nekalba, nes tokios istorijos jai neįdomios. Tačiau šiandien yra labai daug tokių krikščionių. Jie yra palaiminti, nes juos persekioja, šmeižia, uždaro į kalėjimą. Yra krikščionių, kurie atsidūrė kalėjime vien dėl to, kad nešiojo kryželį ar išpažino Jėzaus vardą. Tai bažnyčios garbė. Tai jos pasididžiavimas ir jos nusižeminimas. O mes, kuriems nieko netrūksta, kuriems viskas lengvai pasiekiama, dažnai skundžiamės dėl niekniekių. Prisiminkime mūsų brolius ir seseris, kurie kenčia mūsų dienomis. Šiandien kankinių yra daugiau negu pirmaisiais amžiais. Pensiamo a questi fratelli e sorelle che oggi in numero più grande dei primi secoli soffrono il martirio.